dar galėčiau parodyti, kad jis dar piotas, jis sugražęs yra. Gerai, piotą užsirą. Thank you.
savotiška tokia atrasta. Intriga, ne. Ačiū. Žemaitijos atvažiavę, nors esam tremtiniai, Vilniuje gyvenam, bet
reiškia, vis tiek kaip žemaičiai, o tai tokių žemaitiškų dalykų pagrojom ir kad nepabrokinot mūsų tų dalykų ir bandonijų, katros yra žemaitėjo paplitę, kaip po karo mano senelis, tai už lašinių paltį iš vokiečių bandonijais maitė. Vo, tada. Tai tada labai ačiū už visą dėmesį ir atsiprašom, kad tą pilgą užsigrajinom iki malonių pasimatymų. Dėkau. Padėkos polkmeisteriams už smagiausiai sutrenktą polkutę ir armonikos muzikos populiarinimą šventėje varžytuvėse armonikėrių duetai. Taigi, polkmeisteriai Valentinas Valentas Treinius, taip. Treiniui. Susitinkam su šito žmogumi, nes jis irgi treilę labai mylė, tai va, tuo pačiu matyti. Ačiū. Ir Raimondui Garstonui. Nu, ačiū labai už padėką ir labai malonu, kad yra tokia šventė nauja. Tai sveikinu, man atrodo, pirmas blinas tikrai neprisvylęs šitiek daug muzikantų, tai tiesiog labai malonu buvo padalyvauti. Aš labai džiaugiuosi, politiškai, kokie žmonės į jūs kalba. Ačiū kompozitoriau, ačiū už įteiktas nominacijas. Taigi dabar Vytautai, prašom vėl užimti komisijos gretas. Nes dabar finalas. Va dabar jau iš tikrųjų bus labai sunku, bus įtampa didžiulė, nes į finalą pateko dvi poros. Tai Vytautas Rimkus, Arvydas Leščinskas, Vilnius Pakruojis ir Kęstutis Kuzminskas, Algimantas Mieliauskas, Molėtai. Prašom. Bet dabar grosim ir balsuosim gyvai. Taigi, dabar poros sugrosit po vieną kūrinį ir tada grosit po kūrinio motyvą. Sugruojat kūrinio motyvą, o priešininkas turi iš klausos atkartoti. Supratot? Ir tada komisija tiesiog jūs vertina ir balsuoja. O balų sistema tai 5 balų. Nuo 1 iki 5. Ir taip mes bandysim čia gyvai balsuoti ir groti. Taigi pasiruošę? Ne? Kas tu atis išsigando? Tai... Čia gyvena apie korupciją, nes kadangi mes jau čia valentiškai visus pigus paėmsim. Na, ką daryt, Kęstuti, kad jūs taip gražiai grojat? Taigi komisija jau pasiruošė. Įdėmiai klausote. Kurie pirmieji? Motyva? Ne, dabar po vieną kūrinį. Kokį norite pasirinkti kūrinį? Svečiai. Svečiai, gerai, svečiai. Sugrokit kokį vieną kūrinį, kad užburtumėt ir pakerėtumėt komisiją. Ir ne tik. Thank you.
Algimantai su Kestučiu, įdėmiai klausykit. Va jūsų konkurentai jums groja motyvą. Kažkokį tai pagroja motyvą. Sudėti taškus, nes ant muzikos tai neįmanoma padaryti. Galima natų uždėti tašką, bet pačioje muzikoje tai yra sudėtinga.
aš bijau kolegų, bet ko gero ir neprieštariausiu savo. Vis dėlto man tas projektas Vilnius Pakruoju sukėlė didelį susižavėjimą. Ir man didelis klaustukas. Pirmoje tai kas yra duetas? Tai pat viena muzikantui, tai gali groti ką nori, kaip nori, pradėti kada nori ir užbaigti kada nori. O du muzikantus jau tą įpareigoja padaryti sinchroniškai, vienodai, gražiai ir taip toliau ir taip toliau. Tai yra be galo sudėtinga. Ir man neaišku yra fiziologiškai, fiziškai, kaip Vilnius su Pakruoju taip galėjo susikroti. Jūs miegojote pusę metų kartu, ar jūs telefonu tą kiekvieną dieną po 3 valandas darydavote, čia ta paslaptis yra, kurią aš manau jūs atskleisite. Tai be abejo, aš atiduodu savo balsą tam naujam megapoliui, Pakruojus Vilnius. Sėkmės jums ir man labai džiugu, kad, sakykime, Molėtiškiai, jie yra super muzikantai. Tik tai, vat, kai Kęstutis paims Peterburską ir pagros Mieliausku, tada mano širdis atsileis. O čia dabar šitas... Ne, Kęstutis, jau nuomonės nebekeisiu. O šitas naujas duetas Lietuvos istorijoje, aš jums linkiu visokerio pasėkmės ir neužmykite ant tų laurų ir aš manau, kad tai yra ne vienkartinis projektas, kaip madinga Lietuvoje. Gal mes jūs išvysime ir kitais metais Molėtuose. Žinau, Kęstučiais stiprybės ir viso kito, ir kad tas renginys nesibaigtų šią dieną. Nes daug festivalių švenčių Lietuvoje įvyko ir paskui užsibaigė. Kęstai, sveikatos tau, stiprybės ir stengis taip gerai dirbti ir toliau. Tai vis dėlto atiduodu savo balsą už naują megafoną. Na, komisijos pirmininkas, prašom, mėly Molėtiškiai. Matot, kokią man pavyko surinkti gerą komisiją, kaip jie protingai kalbėjo, kaip neieškojo žodžio kišenėje ar kažkur, viską kalbėjo, yra viskas labai aišku ir visi už Vilnius ir Pakruojas yra vis tik tai nekokie nors Molėtai. Aš taip supratau. Tai Pakruojiečiai, tai yra Molėtiškiai, yra šito savo specialybės profesoriai. Nesakau, kad Vilniečiai ir Pakruojiečiai yra blogesni, bet jau aš norėčiau biškyti ištasyti komisijos klaidą. Man tiesiog abu labai geri, labai geri ir aš norėčiau atiduoti pusę balso už Molėtiškius. Ačiū. Ačiū labai. Komisijos pirmininkas tikrai unikalus. Pusę balso. O sakykite, gerbiamas Juozai, o kur kita pusė balso nukeliavo? Aš ne Juozas, aš Vytautas. Nesvarbu. Aš antrą pusę pasilieku savo. Jiems parašysiu kūrinį, kada nors. Kada jie paprašys. Oi, kaip gražu. Lauksim, nekantraudami. Taigi, gerbama komisija, prašom ant scenos. Taip pat, mėly muzikantai, visi, prašom dar kartą ant scenos. Sugroti reikia maršą mūsų nugalėtojams. Taigi, mėly muzikantai, visi, prašom ant scenos. Thank you.
gerbiami žiūrovai. Iš tikrųjų, džiaugiamės jūsų kantrumu, džiaugiamės, kad jums patiko, nes jeigu jūs esat, reiškia patiko, reiškia šitas renginys tęsis ir toliau. Ačiū visiems muzikantams, kad pirmą kartą galbūt Molėtuose iš tiek daug į skirtingų kampelių suvažiavo į Molėtus. Ačiū jums labai. Na ir liko maloniausias darbas – įteikti diplomus. Taigi antrojo laipsnio diplomas molėtiškiams Kęstučiui ir Algimantui. Jie visada geriausiai būna kitur. Na ir net nežinau, kaip jūs čia pavadinti dabar. Laureatų laureatai, karalių karaliai, kaip ten sakyt, susigroja, susidudavę. Karaliai ir pirmo laipsnio diplomantai. Iš tikrųjų, ačiū jums ir norėčiau teikti. Ačiū, mėly žiūrovai, kad buvote kartu. Tikimės jūsų dėmesio ir kitą kartą.